Na, pirmiausia, aišku, noriu pasveikinti žaidėjus su pergalę, padėkoti vėl žiūrovam tradiciškai. Taip, tikrai smagu, tas garsas geras, varžovam prideda šiek tiek, kaip sakau, į minusą, mums dadeda pliuso, dadeda dar didesnę tą kovą. Labai smagu dėl antros pusės, dėl to tokio kovojimo, dėl užsivedimo žaidėjų. Mes tokie paskutinės rungtynės, aišku, stipriai pralaimėjom ir Žalgiriui, ir Lietkabeliui. Tai šiandieną tokie žaidėjai pakankamai neblogai namie pasijuto su tokiu geru azartu, su gera emocija. Aišku, begalės klaidų, jeigu ypač imkim gynybą, tikrai per daug paleidom Martyną Gesevičių. Tam tikrose vietose, kažkur tai taip, nu, neišlaikysi jo be metimo, bet kažkur, kur galėjom geriau palaikyti, mes klysdavom ir labai daug davėm tokių pražangų, pigių, vadinkim, kur atrodo, žinom, ką jisai darys, jo mėgstamiausia tą judesį, mes vis tiek pasimaunam, jis nueina sumeta baudas. Tai toksai negatyvumas iš to, bet aišku, pergalę džiaugiamės, tai aišku, matom, kai apsiginamės, tikrai žaidžiam pakankamai greitai, mums tas pavyksta, bet poziciniam žaidime mums dar trūksta susižaidimo. Aišku, kai žygių labai sunku buvo Skučui šios rungtynės, nes turėjo per kelias dienas išmokti ir ketvirto, ir penkto pozicijų derinius, jam tikrai yra sunku, bet matau daug ir pozityvumo. Ir aišku, kaip sakau, be Karolio Petrukonio, be žygio gale, Tomo fantastinis žaidimas tiek, vadinkim taip, trečioji, šiandien žaidė ketvirtoji ir penktoji. Nu, tai labai džiaugiamės dėl jo, geros jo rungtynės, bet ne tik Tomo, vadinkim, visi žaidėjai tikrai išėjo, atidirbo, kaip sakau, gal pagal statistiką žygis ten neįmetė daug ar kamuolių nepasėmė, bet gynyboj, polime, užtvaros, nu, yra daug pozityvo, reikia už to pozityvo dabar kabintis. Kaip pats vertintumėte tą situaciją, kur varžovai užsirbo nesporinę pražangą polime? Nemačiau. Jeigu atvirai nemačiau, žiūrėjau į asistentą, nes įmetė du su bauda ir mes jau tarėmės ar imti taimautą ir tas švilpukas, aišku, aš pasikviečiau žaidėjus, kol teisėjai peržiūrėjo, paklausiau žaidėjų, kas bus, ta prasme, ar jie patvirtins tą, kad buvo nesportinė. Dagoberto pasakė, tikrai sako, bus nesportinė, tai mes planavom toliau įvykius, žinodami, kad turėtų duoti nesportinę pražangą. Rungtynių pabaigoje likote be praktiškai priekinės linijos, kaip pavyko taip susispausti, kur žovai to praktiškai nepasinaudojo? Pasinaudojo, pasiėmė ir kamuolių, ir tokių padarėm klaidų, bet, nu, vėlgi, aš kaip grįžtu prie to momento, kad šiandien komanda susitelkus buvo, tikrai smagu šiandien buvo. Pažiūrėkim į statistiką, mes padarėm 10 klaidų tik tai, vadinkim, ir 7 buvo pirmoji pusė, antra pusė su 3 klaidom, tai geras rezultatas. Rezultatyvių perdavimų daug, tai 20, 17 kamuolių perėmėm. Tai tikrai 10 klaidų ir 17 perėmtų, tai yra labai geras balansas, tą reikėtų išlaikyti. Tai manau, va, tie dalykai ir susideda, kad tu esi rungtynėse, o galėjau, žinot, ir ta sėkmė, ir va, gal kažkurio varžovų žaidėjo karštošiškumas šiek tiek pakenkė Prienų komandai. Žinot, nebūtų tos nesportinės pražangos, tarkim, jisai pats įmestų baudą, -1, lieka 14 sekundžių ir kiek ten 20, tai, žinot, jau viską keičia ir galėtum sėdėti jau čia nuliūdęs, o ne nesidžiaugdamas, tai sakau, tai. Bet esmė, kad mes tikrai antrą pusę žymiai geriau žaidėm, nors ir praleidom daug taškų, bet tikrai jautėsi kitoks žaidimas. Penį, Eritritas panašu, jog jau randa savo vietą komandoje, kur kas geriau nei prieš tai? Taip, džėjus, jeigu šnekant apie džėjų, tai aš manau, kad, nu, 12 taškų 8 asistai, tai yra mes ko norėtume, manau, kad jis tikrai gali dar geriau, bet vėlgi aš sakau, reikia laiko ypač žaidėjų suprasti komandą, kur mūsų stipriausia vieta, pažinti savo komandos draugus ir manau, kad jisai tą po žingsnį daro, lygiai taip pat ir su Dagoberto, jeigu ten, vadinkim, gal to daug taškų neįmėtė, bet naudingumas didelis, nes ir kamuolius atkovojo, 3 perėmė, tai gaunam iš visur, bet sakau, šiandien toks tikrai ypač polime, kaip matėt, visi žaidėjai į aikštę įmeta, sakau, Tomas Lekūnas, Frankė šiandien sužaidė tikrai labai gerai polime, tai mums svarbu, nu, iškritus dar Mokbo ir iš Vigursui, mes tą rotaciją šiek tiek mažesnė ir mes tik tai taip galim laimėti rungtynės, kai mums ne vienas ar ne du žaidėjai tempia, o daugiau jų. Nu, ką pradžiai, labai aišku, labai gaila, kad pralaimėjom rungtynės, nes buvo, aišku, klaidų padarėm, bet, kaip sakant, galiu
pasakyti, tikrai žaidėm neblogai palyginus, bet aš manau, prieš 8 ar bent 7 žaidėjus 5+2 mes negalėjom šiandien laimėti. Nes dar tokių baisių teisėjimo, tokio baisaus neatsimenu nuo Estijos laikų. Nu, negalima taip per 30 sekundžių duo 2 nesportinės puolime klaidos visokios, absoliučiai, suprantat. Broliui sušvilpė nesportinę, neina net žiūrėti nesportinį. Absoliuti nesąmonė, aš galvoju, suprantat, viskas gerai, mes čia mūsų ta lyga, bet aš manau, turėtų tikrai lygos vadovai pažiūrėti, kad nebūtų tokių teisėjų vienų, trijų, vienas nors turi būti lyderis. Nors iš pirmo penketo šiandien žaidžia, kiek nežinau, rungtynių, tai duot nors tokiose varžybose. Nu negali Mačiulaitis būti vedantis teisėjas. Nu negali. Aš nenoriu sakyti nuo senų laikų, kai pasišnekė situacijas, nu negali. Absoliuti nesąmonė. Aš tikrai galiu pasakyti, ir mes blogai gal momentai žaidėm, bet nu taip daryti visas, jeigu jūs dabar pažiūrėsim, tai per šitas rungtynės gal kokie 6-7 nesportinės buvo. Ir traktuojama gale viskas tas pats. Jų mes ant baudos prie tritaškių darium baudą padaro 2 žingsnį, įmeta taškus. Ant galo mūsų Antonis su pirmu mušimu daro, duoda baudą, parodo vieną baudą, kuri, nu, absoliuti nesąmonė. Dabar aš galo tikrai negaliu. Negaliu diskutuoti, atsakyti, kaip ten buvo, bet meta, įmeta, duoda baudą, žmogus, jės, atsisukęs, aš, man kiek sakė, aš net nemačiau, iš džiaugsmo, kažkur, kokia nesportinė galia, nu aš absoliuti, nu reikia pažiūrėti šitą situaciją. Jūs gal žiūrėjot, matyt, nebuvo, ne? Ne, nu tai esmė, suprantat, aš sakau, žmonės žaidėjai seniau sakydavo, ten užsistato statymai, plemba, gal teisėjai užsistatė. Jau žinokit, senai nebuvo, aš tikrai galima, bet negalima tokių. Aš manau, lyga turi tokius teisėjus baust. Dabar pas mumi yra toks nuostata, kad teisėjai tik tai turi baudžiami būt už labai labai grubes klaidas. Aš tikrai ir nusiunčiu tų kartais dabar pasmių momentų grubių klaidų tokių įspėjimai. Kas mum iš to? Jie turi turėti atsakomybę. Šiandien aš galiu atvirai pareikšti, teisėjai atsakomybės jokios neturėjo. Jie švilpė kaip papuolį, stovi jokios, nu, kaip jums pasakyti, Lekūnas meta baudą, mesdamas iš karto peržengė, aš sakau, peržengė pirmam, nu, jie, tai bet tu šnieku, tai gerai pasakys, sušvilpė tą vieną peržengimą, kai nemetė, nu, absoliuti nesąmonė, prie mūsų žaidžia vienas Antonis dengėsiu, už triusikėlių čiut nenumovė, eina, Antonį baudą duoda, kaip žmogus gali apsiginti, jeigu jį traukia, nu, supranta, nu, nežinau. Aš gal neteisus, bet aš tik vieną, žinau, vieną dalyką. Šitą sezoną po varžybų ir broliai visi piktume. Visos nesąmonės, brolis gauna kamuolį, baudą, nešvilpia, ant galo duoda tam su mažiuku, nu, grynos emocijos. Nu, grynos emocijos. Reikia pasižiūrėti tuos video, bet aš manau, kas žiūrėjo rungtynės, pasvaliečiai išeidami, nu, jo, sako. Jo, jeigu patys žmonės, nu, žinot, mes dėl tos pergalės, kaip sakant, visą laiką stengiamės kovoti, sekasi, nesiseka, bet garbingoj kovoj turim tą dalyką padaryti. Šiandien galiu pareikšti atvirai, teisėjai elgėsi, kaip aš jau pasakau, po rungtynių, nepadori, negražiai elgėsi. Jis, aš jau po rungtynių pasakau, ar jūs turit sąžinę? Vat vienas dalykas. Viskas, pakritikavau, gal klausimų. Ar rungtynių pabaigoje varžovai liko praktiškai be priekinės linijos, būtent tos pražangos puolime neleido savo aukštaūgiais pasinaudoti? Ne, nu bet mes stengėmės, buvo pražanga ten, bet jūs pažiūrėkit, mes 3 kartus užėjom ten, Antonį, brolis, jie ten, aš nežinau, nu, nežinau, reikia pažiūrėti video, bet mes stengėmės tą išnaudoti ir, žinot, kai stovi žmogus ten 1,95 m prieš 2,10 m, Meida nori išmušti automatiškai, aišku, kad jis kontaktą duoda. Ir paskui rodo, kad, nu, aš nežinau, jūs nepykit, aš jie keitėsi, viską mes tą akcentavom, lyg tai viską gerai padarėm, bet mums, kaip sakau, per pasimam, padarom 2 taškai, nesportinė, tą padarom, lemba, ten polime bauda, aš nežinau, polime šiandien gal kokie 20 baudų jas. Nu, absoliuti nesąmonė, negali teisėjai taip, kai vaikai ateit, kai jie dabar realiai, aš jums pasakysiu, aš persirinkčiau, pasimčiau ir aš taip pačiai iš emocijų sušvilpčiau.
Grinai emocijos, grinai neprofesionalumas. Aš galvoju, ir tas mūsų žaidimas buvo akcentuojamas per tuos didelius ir buvo baudų, viskas ten buvo gerai. Aš man labiausiai, aš nežinau, ta paskutinė ataka, aš neįsivaizduoju, žinok. Įmeta, jį subauduoja ir duoda jam nesportinę. Aš tikrai nemačiau tos situacijos, bet kokia turėtų būti situacija, turėtų žmogus ten, nu, kažką, kad likus 19 sekundžių, teisėjas drįstų sušvilpti nesportinę. Nu, absoliuti nesąmonė. Absoliutis neprofesionalumas. Nesuprantu. Vsio, dar pripasakosiu paskui nesąmonę.